Ponios ir ponai, toliau Dakaro žodynas. Clerk of the course. Tai yra varžybų vadovas, be galo svarbi varžybų pozicija, tai yra toksai kaip varžybų direktorius, kuris koordinuoja visų teisėjų darbą. Jisai žino, turi visiškai valdo visą informaciją, kas vyksta lenktynėse ir jisai perduoda tą informaciją sporto komisarams, o sporto komisarai tai yra tokia speciali valdyba, kuri jau priiminėja sprendimus, suteikia nuobaudas, sprendžia ginčus ir taip toliau. Tai yra prancūziškas trumpinys Fédération Internationale de l'Automobile. Aš nemoku prancūziškai tarti, tai greičiausiai kažkaip kitaip, bet lietuviškai tai yra Tarptautinė automobilių federacija. Tai yra didžiausia automobilių asociacija pasaulyje. Ir būtent ši asociacija, Tarptautinė automobilių sporto federacija, jinai yra atsakinga už, praktiškai visus pagrindinius pasaulio čempionatus ir automobilių sportą bendrai. FIA. FIA Data Logger tai yra specialus aparatas, kur Tarptautinės automobilių sporto federacijos atstovai įdeda į lenktynininkų automobilius, arba jie patys privalo įsigyti tokį aparatą ir turėti, ir tas aparatas kaupia tam tikrus automobilio duomenis. Kitaip tariant, FIA atstovai gali bet kada prisistatyti į komandą, paprašyti tų duomenų, tai yra tam tikra automobilio juodoji dėžė, o juodosios dėžės paprastai būna lėktuvas. Homologacija automobilių sporte yra labai dažnai naudojamas terminas. Visų pirma, homologuoti automobiliai. Šiuo atveju mūsų Dakaro automobiliai, jie nėra homologuojami, nes tai yra, mes važiuojam pagal truputį kitokias taisyklės, bet gali būti, kad Tarptautinė automobilių sporto federacija gamintojui liepia pagaminti tam tikrą serijinį kiekį automobilių, panašių, kad paskui lenktynėse galėtų dalyvauti tie vadinami homologuoti automobiliai. Tai čia viena tokia lenktynių dalis, gal nelabai aiški. Kita yra ta, kad dalis mūsų aprangos ir ypatingai saugumo įrangos turi būti homologuota. Tai homologacija yra tam tikras leidimas arba tam tikras sertifikatas, kad vienas ar kitas įrenginys yra tinkamas saugiai naudoti lenktynėse. Tai homologuota pas mus yra apranga nedegi, tai yra kombenzonas, pošalmis, marškinėliai, net kojinės ar pirštinės, jos yra homologuotos, tai yra homologuoti šalmai, tai yra homologuotos sėdynės, tai yra homologuoti saugos diržai, homologuotos gesinimo sistemos, net lankai irgi turi savo homologaciją. Tai yra, kitaip tariant, atitikimas tam tikriem reikalavimams. Paprastai lenktynių metu jūs galite matyti žmogelį, kuris dėvi ryškę liemenę, ant kurios yra užrašyta CRO arba Competitor Relations Officer. Competitor Relations Officer tai yra lenktynių pozicija, kur yra specialus žmogus, kuris yra skirtas bendrauti su dalyviais. Kitaip tariant, tai yra teisėjas bendravimui su dalyviais. Turbūt taip reikėtų pavadinti. Ir būtent per tą žmogų lenktynininkai privalo dalyvauti su organizacija, su varžybų vadovu, su sporto komisaras ir taip toliau. Kitaip tariant, tai yra specialus tarpininkas, kuris gali patikslinti tam tikrą informaciją arba gali ją perduoti toliau esančioms organizacijoms. Nesu tikras, ar administracinė komisija yra lietuviškas žodis kaip po tokia, bet tai turbūt tiksliau turėtų vadintis administracinės patikros. Angliškai tai yra administrative checks. Ir tuo metu lenktynininkai prisistato organizatorių atstovams ir jie turi pateikti visą reikalingą dokumentaciją. Kitaip tariant, paraiškas su originaliais parašais, parodo savo licenzijas, vairuotojo pažymėjimus, ten medicininės patikras ir taip toliau. Kaip komandos ir lenktynininkai turi administracinės patikras, taip automobiliai ir lenktynių technika turi techninės patikras. Angliškai tai vadinasi scrutineering,
lietuviškai tokio žodžio net nėra, iš esmės tai yra turbūt techninės patikros ir skrutiningo metu automobilis yra tikrinamas pagrinde, kad atitiktų visi saugumo reikalavimai, nes reikia, kad lenktynininkai būtų saugus, o kad jie būtų saugus, tai yra kombinzonai, sėdynės, saugos diržai, gesinimo sistemos, na ir daugybė įvairiausių saugumo elementų. Tai būtent tikrinimai yra štai mano anksčiau išvardinti reikalai, bet lygiai taip pat teisėjai arba tie techniniai inspektoriai tikrina ir automobilių atitikimą tai klasiai, kurią jis yra užsiregistravęs lenktynėse, parodymus. Nebūtinai labai daug dėmesio kreipia prieš lenktynės, nes dažniausiai tie, kurie laimi lenktynės arba kurie yra prizininkai lenktynėse arba kurie surenka daugiausia taškų, tada teisėjai arba tie techniniai inspektoriai gali patikrinti automobilio atitikimą jau po lenktynių arba net ir lenktynių metu.